apie rungtynės. Vienas dalykas gerai, kad mes laimėjom, matėt, pradžioje iškrito mūsų žaidėjas vienintelis, galima pasakyti, nu, Domantui vis tiek sunku yra žais, bet kažkiek gali padėti. Nu ką, susikojom, nepralaimėjom kamuolių, nors vėl 14 po savo krepšių pralaimėjom, bet sakau, šiandien realiai tie žmonės žaisdami po 32 minutės išlaikė tą spartą, kaip sakant, ir kažkiek ir sėkmės buvo, aišku. Paskutinį ataką, matėt, buvo liepta bauduot anksčiau, galim prisižaist. Aš manau, tos truputį gal disciplinos nebuvimas galėjo mumi paves, bet sakau, ką čia daug šnekėt, kai laimi, tai atrodo visą laiką taip gerai viskas gaunasi. Aišku, šiandien vienas dalykas, kas, kai treneriui man patiko, mes daug maitinom didelius į Lavrinovičius po krepšiu. Kas ko nebūdavo, iš vis, aš neatsimenu, kada buvom. Į tai mes kiek galėjom įmesti ir tikrai broliai šiandien, aš manau, jeigu jie mus abudu sužaidė solidžiausias šitų metų rungtynės, tai mums labai didelis pastiprinimas, nes jie kaip įmeta, mes gynėjai, biškiai pailsė viską. Matot, žaidė Leonavičius į žaidėjų, tai labai sunku. Iš vis, aš ir kalbėjau komentuodamas, kad Prienai tarsi kitaip žaidė Paulime negu iki šiol. Taip. Daug mažiau 30, daug daugiau 20, baudos aikštelė 54 taškai. Čia naujas žaidimo modelis? Mes akcentavom, nes mes tikrai žinom, kad Pasvalys tą darys. Ir mes pataikėm, ir mes buvom kelias treniruotės tą dalyką, kaip sakant, užžaidinėjom, aišku, dar ir kitą užžaidinėjom prieš Galecką, kaip neišėjo. Nu, visk, bet palyginus, kai šiandien, ką mes susidarėm, tai tikrai buvo jau nemažai, nes matydavot, kai mes, kai žaidžiam, pasikeičia, stovi kamuolys. Prienuose, jeigu stovi kamuolys, mes pralošim prieš visus. Aš vyram pasakiau, kamuolys turi judėti. Tada mes atsirandam laisvėje viskas. Tai šiandien tikrai tas kamuolys truputį pajudėjo ir gerai, kad laimėjom. Tikrai ačiū vyram, duosim išeiginę rytoj, tegu pailsim. Šiaip pasakojo, kad jis yra gynėjo, pagal vidurkis yra vienas silpniausių lygoje pagal bet jį yra, aš nežinau, aš vieną dalyką, tai yra LKL viena greičiausių į greitą polimą bėgančių komandų. Bet apie priekinį liniją aš kalbau. O ta priekinė linija ir bėga. Tas, vat, pažiūrėk, kiek jis bėga, jis labai, vat, su Lietkabliu, tai iš vis ten. Aš galvau, kad tikrai mums bus sunku, Lavrinovičius nespės, bet šiandien, sakau, mes buvom sutarę, kad du žmonės vis laikas stovėtų viršui. Metimas, nemetimas, tagu ten, mes jau nepriimam ir taip tų kamuolių. Ketvirtas, tagu, du žmonės, metimas vyksta iš šono, iš karto kyla. Matyt, jis veržėsi vieną kartą žingsnių, susispaudėm. Nu, aš manau, kad mums kažkiek pasisekė. Iki šių rungtynių buvo labai priklausomi nuo 30 šiandien. Mes vis tiek priklausome nuo tritaškių, mums priklauso, kaip mes pataikysim iš toli. Vis dėl to čia komanda tokia yra. Sakau, lauksim, gal kažkas dabar neišvengiamai reikia ieškoti žaidėjų. Kas Varanauskas įtiko? Nežinau, pasižiūrėsim rytoj. Na, gal treneris Šeškus už savo ten komandą gali kalbėti daugiau. Iš mūsų pusės nu, procentai, jeigu mes leidžiam prie namės 77 procentus dvitaškius, nu, tai laimėt rungtynės labai sunku, kad ir tas polimas veikia ir tikrai tų metimų susikūrėm patys, bet nu, tikrai labai daug lengvų taškų. Sakau, 77 procentai čia turbūt reiktų patikrinti. Manau, kad net nebėjo sezono rekordas dvitaškių metimų. Tai tikrai per daug lengvų metimų. Nu, tai turbūt tas ir pagrindinis skirtumas, žiūrint į statistiką, yra procentai. Jeigu kamuoliai, mes polime tikrai gerai lipom ant lentos, klaidų mažai, asistų panašiai, rezultatyvių perdavimų, gal šiek tiek trūksta perimtų mum kamuolių, ką įprastai geriau darom, bet viskas atsispindi procentas čia. O gal jūsų žaidėjai net nelabai tikėjosi, kad varžovai palyginti tiek mažai mes tritaškių ypač pirmoje dalyje ir tiek daug atakos baudos aikštelėje? Ne, matot, mes akcentavom, aišku, kad yra metikų komanda, tai mes automatiškai bandom uždaryti tą perimetrą, neleisti išsimėtyti snaiperiam, bet vėlgi, jeigu pažiūrėsim pirmą ataką, pačią Gecevičius mums įmeta tritaškį, kur mūsų klaida, kur žinom, kaip jį turim dengti ir netaip ginamės. Tai vėlgi, kitas dalykas, jie naudojasi nu, mūsų tą gynybą. Nu, mes keičiamės, čia visą Lietuvą jau žino, mato, kad su Mugbo mes keičiamės ir atiduodam pranašumą ir Prienai to labai šiandien gerai pasinaudojo. Ir mes nei padvigubint galėjom, prisimdo kamulio ten, kur reikia, kur mum yra sunku ir išprovokavo daug pražangų po krepšių, taip susimetė daug baudos metimų. Tai čia ta buvo pagrindinis aspektas. Kas
Watsas pagaliau sužaidė. Čia atsitiktinumas, ar jisai įgauna formą? Ne, aš tikiuosi, kad neatsitiktinumas, jisai dirba nuo pat pradžių gerai. Taip, jeigu mes turim įvairių situacijų su juo ir jis pats supranta, kad jis kaip legionierius tiek taškų mes negali, ne tik taškais, taip ir ta gynyba ir polimės sprendimai, tai šiandieną tikiu, kad tas įvyko tas pramušimas, vadinkim taip, jisai sužaidžia geras rungtynės, bet sakau, kitu atveju gal ta žaidėjas jau būtų pakeistas, bet mes vėlgi, sakau, matom, kaip, koks yra darbas, jo sinešimas, neturim nei vieno priekaištų ir nu, tokie žmonės turi pramušti. Baudos aikštelėje ieškosite pastiprinimo? Tai aš manau, kad mes ne tik ten ieškosim pastiprinimo. Dar reikia daug, kaip matom, tikrai mes, kaip ir atrodo, turim potencialą, kažkurio momentu liktai vienu pradėjom geresnį, kokybiškesnį krepšinį rodyti, bet... Kaip sakau, nu, turim savų bėdų ir mes jas turim išsispręsti. Džeteris anksti gavo ketvirtą baudą, tai žiūrėk galinį. Kiek tai turėjo reikšmės įtakos baigčiai mačio, kad jis pasidėjo? Nemanau, kad turėjo. Tomas labai gerai mums praeitas rungtynės sužaidė šiandieną, vat keista gal, kad dar nesijauti jis toks užtikrintas, buvo labai daug laisvų momentų, kur galėjo atakuoti, nebijoti ir... Šiaip mes visą laiką taikom turėti į poziciją po du žmonės, kad nebūtų tokios situacijos, kad gavus kažkam tai pražangą ar traumą, kad pradingsta kiti. Tai manau, kad ne, tikrai džeterio tos pražangos nesureikšmičiau. Šiaip Gytis Jurtavičius turbūt toli gražu ne toks, kokio jūs tikėjotės prieš pasirašydami gyvenimą vasarą. Na, žinot, ne, ką reiškia, mes norėtumėm, kad visi žaidėjai žaistų labai gerai polime, gynybo ir taip toliau. Aš manau, kad šiandien jis metė savo metimus, to, ką mes iš jo norim. Tai, kad jis nepataikė, tai sakau, aš daug pilos duodu už skirtingus dalykus žaidėjim, bet niekada nepykstu dėl to, kad jie prametė laisvą metimą. Čia yra individualus darbas potreniruotės, pasilikti, pamesti, kad geriau pataikyti. Bet ne, pastangos, Gyčio patirtis, gynybai, kalbėjimas taip, kažkur pavėluoja, kažkur kažką, bet sakau, kaip ir kiekvienas žaidėjas. Mes turim pagrindę žiūrėti kaip komanda, ką mes darom. O Mokbo, ne Šulskis, ne Sirotavičius, ne Otsas. Mes kiekvienas turim atiduoti save komandai, o ne kažkur kitur. Šulskio po didžiosios pertraukos paklausė, kas atsitiko, sakė, lūžo pirštas, Pirminė tokia diagnozė, čia vėlgi nieko negaliu pakomentuoti, tiesiog iš kiek suprantu, ten pirštė kažkas įvyko, mūsų daktarė kaip ir bandė atstatyti tą kaulą, tai nežinau, gal vakare aišku žinosim daugiau, kas buvo, bet šaunuolis Vytas pagarbo didžiulę jam už tą, bet kokią atvirą, išniro ar sulūžo, kas abe atsitiko, tikrai skausminga trauma ir šėjo į aikštelį ir tikrai neblogai antroji bus įžaidė, tai noriu padėkoti už tai. Nu ir paskutinis klausimas, tai baigės pirmas ratas šiandien 36, po jo kokį galit rašyti, pažiūrėti, kaip galit vertinti? Oi, nu, vienas dalykas yra gal, aš taip pasakyčiau, aš vertinčiau rungtynės iki šitų ir šitas rungtynės į dvi atskiras pusės. Nes jeigu vadinkim nuo sezono pradžios mes, pirmos rungtynės antros mes įsibėgėjom su Žalgiriu Neptūnu, dideli pralaimėjimai, nauja komanda, mes kažkurio momentu pradėjom gaudyti formą, tai šiandieną dėjom žingsnį gal.